Švenčiame istorinę sukaktį. Džiugią šventę. Mūsų narystės Europos Sąjungoje 15 metų jubiliejų. Prieš 15 metų tapome Europos Sąjungos nariais, pilnateisiais Europos piliečiais, kūrybingais, atsakingais, vertinančiais laisvę ir bendrystę su kitomis laisvę vertinančiomis valstybėmis. Prie Lietuvos Respublikos prezidento rūmų susirinko visi, kuriems ši istorinė diena yra šventė, kurie su Lietuva švenčia 15 metų narystės sukaktį. Ceremonijoje dalyvauja Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius, Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius. Ceremonijoje taip pat dalyvauja Lietuvos Respublikos Seimo ir vyriausybės nariai, diplomatinio korpuso atstovai, Vilniaus miesto gyventojai ir svečiai. Netrukus prasidės vėliavų pakelimo ceremonija, kurios metu bus iškilmingai pakeltos Lietuvos valstybės ir Europos Sąjungos vėliavos. Iškilminga vėliavų pakelimo ceremonija vykdo Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa ir Lietuvos kariuomenės orkestras. Lietuvos Respublikos himną, tautišką giesmę ir Europos Sąjungos himną Odę džiaugsmui atliks Lietuvos diplomatų choras, vadovaujamas Algimanto Kriūno. Ponios ir ponai, Jos ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Vėliavų pakelimo ceremonija skirta paminėti Lietuvos narystės Europos Sąjungoje 15 metų sukaktį ir iškilmingai keliame Lietuvos valstybės ir Europos Sąjungos vėliavas. Oh.
kalbės jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Gerbėmieji, tokia gražia saulėta diena turbūt visiškai nesinori girdėti formalių kalbų. Tuo labiau, kad ši diena mini 15 metų mūsų europinės narystės, kai gebėjome sugrįžti į Europos šeimą, kai gebėjome būti išgirsti, matomi ir būti pripažinti. Atsimenu, kad tą gegužę, tą pirmąją dieną buvau Briuselyje ir telekanalu kalbėjausi su žmonėmis, kurie tuo metu stovėjo tik tai Europos aikštėje Vilniuje. Ir atsimenu, kad buvo taip pat gražus oras, bet netoks, nes kad kaštonai žydėtų, tikrai neatsimenu. Bet tai reiškia, kad tikrai Lietuva gražėja, net oras čia tampa geresnis. O jeigu rimtai, tai Europa mums davė labai daug. Pasitikėjimo, pagarbos, gebėjimo aukti, vystytis ir rūpinti savo žmonėmis. Kaip tuo potencialu mes naudojamės, jau priklauso tik nuo mūsų. Niekas mums to diktuoti negali. Gali tik padėti, jeigu patys sugebame pasirūpinti savimi, savo saugumu ir savo žmonėmis. Bet šiandien turime teisę būti laisvi, keliauti, mokytis kur norime, būti bet kurioje europinėje valstybėje, nes tai yra mūsų dabar bendra šeima ir mūsų bendra teisė. Kiekvienas suprantame, kad būdami tokioje organizacijoje, kuo jis stipresnė, tuo stipresni esame ir mes. Ši organizacija taip pat sudaro mums galimybę išvengti ir vidaus politinio populizmo. Yra tam tikri rėmai, kad ne viską, kas yra mintyse ir ne visada gero, galima daryti. Ir tai yra mūsų saugumo garantas. Todėl šis pasiekimas, kad tapome europiečiais, yra taip pat ir mūsų politinio, socialinio ir gynybinio saugumo garantas. Todėl šiandien mes švesime. Formalių kalbų bus nedaug. Nebūsime tokie rimti kaip visada. Todėl, kad šiandien yra šventė. Ir švesime būtent su koncertu, girdėsime ir chorą. Tiesą sakant, pirmą kartą girdėjau užsienio reikalų ministerijos chorą. Kai sužinojau, man buvo labai įdomu. Aš labai džiaugiuosi, kad užsienio reikalų ministerija turi chorą. Ir kad girdėsime taip, galima paploti, šaunoliai. Iš tiesų, tai žmonės, kurie stengiasi ne tik dirbti valstybinį darbą, bet tai ir darbas, kai atiduodi savo širdį. Ir todėl savanorystė daugelį sričių yra labai svarbi ir mačiau juos dirbant ir mūsų pirmininkavimo metu, 13 metais. Taigi visada užsienio reikalų ministerijos žmonės dirba ir stengiasi padaryti daugiau, net negu jiems priklauso. Ir tai visada matyti malonu. Taigi džiaugiuosi, kad turime žmonės, kuriems svarbi Lietuva, kurie nori daryti daugiau negu priklauso, kad jums, kurie čia atėjote, ne tik tai ir tie, kurie mus mato televizoriaus ekrane, taip pat yra svarbi Lietuva ir jos likimas. O tas likimas visada jūsų rankose. Todėl labai kviečiu rimtai galvoti, kai eisite į rinkimus. Turiu galvoje europinius rinkimus, taip pat ir kitus irgi. Nes viskas jūsų rankose. Viskas priklauso nuo jūsų, nuo to, kuo pasitikėsite, ką išrinksite. Taigi linkiu išlikti mums europiečiais, savim pasitikinčiais, besididžiuojančiais ir suprantančiais, kad mūsų Lietuvos likimas yra tik mūsų rankose. Taigi sveikinu dar kartą visus. O dabar pasitikite mūsų šventę šiandien pagerbusi Aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo pirmininką Vytautą Landsbergį.
Ir tarp tų 508 esame tie, kurie esame tikrai galingi. Išlydėti Jurijų ir ne tik išlydėti, bet ir ačiū jos ekscelencija prezidentė Dalia Grybauskaitė. Tai iš ties vėliava yra simbolinis dalykas, bet jeigu ta vėliava yra brangi, tampa labai svarbu gyvenimo meilę, gyvenimo ir pasitikėjimo dalykų, o taip pat ir sėkmės nešėjų. Ir jeigu jausite visus tuos jausmus šiai vėliavai, tai labai tikiuosi, kad išsivežę ją kartu su savim, ji tikrai jums padės nuo visko. Bet šiaip mes noriu pažymėti, kad dainuosime, Lietuva dainuos 25 kartą. Nors nariais Europos Sąjungoje esame tik 15 metų, bet europiečias jau jautėme senai, o dainavome taip pat dar daugiau metų. Tai tikrai labai linkiu daug sėkmės ir čia ta vėliava, kurią stengiuos visada padovanoti tiems, kurie verti turėti Lietuvos vėliavą. Na ir nuotrauką atminčiai. Ir jūs aplodismentai. Išlydime Jurijų Veklenko į Euroviziją. Aš žinokit nepasakau labai su visa publika. Ačiū jums labai, ačiū. Interesų konfliktų. Taip, deklaruojame. Ačiū, pasitikime, padėkokime jos ekscelencijai Lietuvos Respublikos.